ugdymo meistrai. Sveiki, radijo klausytojai, su jumis Lukas Benevičius, čia laida Ugdymo meistrai apie švietimą pozityviai. Mes turim tikrai gražių patirčių, ką tik pats grįžau iš Pasvalio, kur dirbau su viena komanda. Jie teikia psichologinės paslaugas tiek tėvams, šeimoms, tiek mokykloms ir turi gražių pavyzdžių, tiesiog mes apie juos arba nekalbam, arba kalbam nedrąsiai, arba kalbam, bet tik savo tam burbule, pavadinkim socialiniam, savo ratui žmonių, bet noris truputėlį išnešti tos gražius pavyzdžius į dieną šviesą ir šiandien pasikviečiau, jau gana mes seniai pažįstam, iš tikrųjų Žilvinas Mažeikis, tai aš tave pristatysiu pradžiai, tai esi socialinio suflerio programos vadovas, tuoj ir papasakosi, kas tai yra, trumpai tikiuosi, ir esam pažįstami keletą metų ir tu labai aktyviai veiki klausimuose, kurie susiję iš tikrųjų su savanorystė. Ir mes apie tai pasikalbėsim šios laidos metu. Tai yra savanorystė kaip mokymosi būdas. Aš pats savanoriavau ir tai turbūt buvo viena iš geriausių patirčių mano gyvenime, nuo kurios prasidėjo tas mano susivokimas, kas aš kaip žmogus, kas aš kaip asmenybė. Nes tie dalykai suteikia man žinojimą, ko galbūt aš tiesiogiai iš mokyklos negavau. Na, iš kai kurių mokytų gavau, iš tėvų kažką gavau, bet tam tikrus pagrindus tokius socialinius, bendravimo, bendradarbiavimo ir kitus, aišku, apie ką mes dabar pasikalbėsim, man pačiam davė, tai man pačiam aktuali ta tema ir aš noriu, kad daugiau žmonių išgirstų, kodėl nebūtinai apmokama veikla, kitaip tariant, ar ne, kodėl verta tą daryti apskritai, kas tai yra galbūt ir kokios to paties patirtis. Tai sveikas, Žilvinai, ir labas, Lukai, jeigu gali labas, trumpai prisistatyk, ką dabar veiki ir kas tas socialinis sufleris, ką tu veiki su juo? Taip, tai socialinis sufleris yra programa, kuri padeda telktis bendruomenėm ir padeda daugiausiai jauniems žmonėms, bet nebūtinai atrasti savanorišką veiklą, kas tai yra. Kaip savanoriauti. Telktis bendruomenėm čia mokyklose? Ar bendruomenės gali būti labai įvairios, nes bendruomenės gali būti tiek žmonės, kurie gyveno taip pačioj teritorijai, tarkim, tai kaimynų bendruomenės, gali būti žmonės, kurie nebūtinai savanorų yra toj bendruomenėj, pavyzdžiui, mokykloj, jie negali pasirinkti kitos klasės ar kito mokytojo. Arba gali būti bendruomenės, kurios labai sąmoningai yra kartu, tai pavyzdžiui, vienija bendras interesas, tarkim, žmonės, kurie šoka tautinius šokius, arba žmonės, kurie priklauso tai pačiai politinei partijai. Ne, arba žmonės, kurie, nežinau, gameriai Rusijai susirenka pažaisti. Žodžiu, kažkas jungia juos ir bendri interesai, ir tai yra bendruomenė, ir tu dirbi su jom, kad jie, kas su jais turi atsitikti, arba ko tu sieki. Tai mano tikslas yra įgalinti tos žmonės, kalbėtis tarpusavį, nusibrėžti kryptį, kur jie nori judėti, ir tada vystyti dialogą tarpusavį, judant link to tikslo. Tai vienas iš tokių pavyzdžių galėtų būti, tarkim, kad kaimynai supranta, kad jų vaikams nėra saugu žaidimo aikšteliai, nes ten ateina įvairių žmonių ir tada jie pradeda galvoti, kaip apsaugoti tą jų vaikų žaidžiančius. Ar ne? Ir aišku, geriausia signalizacija tai yra pensinio amžiaus žmonės, kurie sėdi balkone ar ne? Ir jie labai mielai prižiūri tos vaikus. Tai tikrai taip. Tai kartais tokios paprastos mažos iniciatyvos, kai žmonės iškepa blynų ir praeina per laiptinę, padeda jiems susipažinti ir tada jaustis tvirčiau, saugiau ir socialiai atsparesniems. Ir Kaip ta kelionė, vat, kaip tu atsiradai tam taške, kad padedi žmonėms burtis į bendruomenę arba supras, kad jie yra bendruomenė, kad jie turi galę veikti ar ne, ir tam tikra prasme tai, ir tai yra pilietiškumas, čia nėra ką kalbėti, ar ne, tai yra pilietiškumas, mes ir tu sukuri sąlygas, kad žmonės mokintųsi to, kaip pats atėjai iki to, kad tą dabar nori suteik žmonėm, daliniesi tuo savanorystės principais ir panašiai. Tai nutiko visiškai neplanuotai, aš neturėjau tokios vizijos, kad aš čia norėčiau dirbti su bendruomenėm. Aš studijavau mediciną ir studijos buvo ganėtinai tokios, sakyčiau, sausos, ypatingai pirmi kursai, kur išsitraukė kaulus ir mokėsi jų pavadinimus latiniškus. Ir tada norėjusi kažkaip praskaidinti savo gyvenimą ir į mano gyvenimą įvesti daugiau žmonių, kurie yra ne iš medicinos srities. Nes atrodė, nu jau pavargau bendrauti vien tik su medikais. Ir aš norėjau savanoriauti tokią organizaciją Jaunimo linija.
Dabar ta organizacija yra tikrai žinoma ir viena iš didžiausių Lietuvoje, tada ją mažai kas žinojo ir žmonės sakė, kur tu eini, kas čia bus, kodėl jūs ten susirenkat ir kalbatės. Dar turbūt keistai skambėjo jaunimo linija. Jaunimo linija, nežinojo, dar plus buvo taip, kad aš apmokymo kursuose vis tiek mes organizacijų vadovavomės anonimiškumo principu, tai reiškia, kad nepasakojam apie pokalbius, kurie įvyko, ar ne, nesakom žmonių vardų taip. Ir tada aš ganėtinai mažai savo aplinkai apskritai pasakoju, ką aš ten veikiu, o valandų daug praleidžiu, man nemoka ir jie sako, čia kažkokia sekta, ar ne? Mhm. Aišku, dabar turbūt yra kitaip žmonėm, kurie savanoriauja. Tikrai kitaip, savanoriška. Žmonės, man atrodo, ambasadoriai tokie, vos ne visuomeniai. Ar ne? Taip, ir savanoriška veikla apskritai yra daug labiau žinoma ir tikrai gerbiama, sakyčiau. Ir vis daugiau žmonių savanoriauja, ir ne tik jaunų žmonių, bet ir pensijinio amžiaus žmonių, ir dirbančių žmonių. O ką tau suteikė savanorystė? Tiek jaunimo linijai, turbūt čia buvo... Čia pradžios pradžia. Taškos, o paskui leidaisi į tą savanorystės kelionę ir visko išmėginai. Jeigu gali išvardinti dar ką teko patirti, pabandyti. Tai galvojant apie ilgalaikę savanorystę, tai vat jaunimo liniją aš turbūt praleidau kokius 4 ar 5 metus, tiesą sakant, neskaičiavau. Oho. Ir aišku, ne visą laiką buvau kaip savanoris, tai reiškia, kad aš turbūt pirmus 2 metus savanoriau, paskui pradėjau dirbti kaip savanorių mokytojas, nes man ganėtinai sekėsi. Ir buvo pačiam įdomu. Ir paskui pradėjau dirbti kitose organizacijose, kurios kuruoja savanorius. Tai yra tokia programa Edinburgo Hercogo apdovanojimų programa, kuri veikia mokyklose Lietuvos. Ir aš apmokau žmonės, kurie lydi jaunimą į žygį ir savanorius, kurie padeda užtikrinti, kad tie vaikai žygio metu yra saugus, bet tuo pačiu ir savarankiški ir gali užsikurti laužą patys ir išsikepti dešrelę, nes tokių įgūdžių labai trūksta. Ar ne? Tai... Daug ir kitų organizacijų esu palydėjęs ir savanoriavęs jose, bet labiau tada tokie būdavo trumpalaikiai renginiai. Prisilietimai tokie. Taip, tokie savaitės trukmės, ar ten kažkokios konsultacijos. O žiūrint į tas visas patirtis, tiek jaunimo linijai, galbūt ilgiausia patirtis ir kitas, kokie asmeniniai išmokimai, ką tau tai davė kaip asmenybei? Tai koks mano buvo lūkestis, iš tikrųjų einant savanoriauti, tai irgi buvo susirasti bendraminčių kažkokių, su kuriais galėčiau leisti laisvalaikį, tai tas ir vyko. Iš tikrųjų dabar mano didelis žmonių ratas aplink mane, aš galbūt sakyčiau, kodėl man, aš irgi esu labai laimingas dėl to, kad jie vadovaujasi panašiam vertybėm, nes savanoriška veikla būtent sutraukia žmonės, suburia savo vertybių pagrindą, ar ne? Tai man tas yra smagu ir patinka ir be abejo įgavau įgūdžių kitokių, tai pavyzdžiui, aktyvaus klausimuose, nes tai jau buvo organizacijos, buvo labai specifinė veikla, ar ne. Taip pat, kai pradėjau dirbti su savanoriais, kurie atvyksta iš kitų kultūrų, tai man buvo tikrai didelis asmeninis iššūkis ir lūžis manyje, kai aš supratau, kad Europa yra labai įvairi, kultūrų įvairovė didžiulė, religijų įvairovė, žmonės nebūtinai vienodai supranta tą patį žodį, skirtingai suvokia laiką, skirtingai suvokia įsipareigojimus, tai man buvo tas labai įdomu. Ir dabar koks to siekis pagrindinis arba apie savanorystę kalbant, socialinis sufleris, padedi bendruomenėms, kokie tolimesni planai ir ką planuoji veikti su savanoryste Lietuvoje? Tai aš esu toks savanorystės fanas, man tikrai labai svarbu pirmiausia, kad žmonės jaustųsi gerai ir fainai savanoriaudami ir kad jos pasiektų tą informaciją, kad jie turėtų galimybę savanoriauti, nes iš tikrųjų įvairios apklausos apie savanorišką veiklą rodo, kad žmonės dažniausiai pasirenka tas savanoriškas veiklas, apie kurias daugiausiai žino. Ir kartais, kodėl jie nesirenka kažkokių mažiau populiarių sričių, ne dėl to, kad jie nenorėtų arba netikėtų jomis, bet jiems tiesiog trūksta informacijos. Tai rugsėjo mėnesį aš pradėsiu Kauno mieste tokį pilotinį projektą mokykloms, būtent informavimo mokinių apie savanorišką veiklą, pagalba jiems susirasti organizaciją, kuri yra arčiausiai jų ir kuri atitinka jų interesus. Taip. Supratau, kad tas prieinamumas ar ne, dėtų, nes aš vien įvedęs į Google paiešką savanorystę arba noriu savanoriauti, tokius raktinius žodžius, ten pilna organizacijų išmeta, taip. Sąrašas nesibaigiantis nuo šuniukų iki nežinau, darbo su silpnaregiais pavyzdžiui, ar tiesiog maisto bankas tas pats, kaip ar ne, tai tų galimybių pilna, aš jau paminėjau tokias galbūt tokias klišės tam tikras stereotipus, bet tas irgi žmonėms gali būti kaip galimybė
ne, suteikti kažką, padovanoti ir panašiai. O kodėl šiaip žmonės savanoriauja apskritai ir ką tu matai, kodėl jie pasirenka savanorystę? Motyvų yra labai daug ir įvairių, bet jeigu taip bendrai grupuojant, tai vienas iš tokių dalykų tai yra noras parodyti savo vertybes ir duoti visuomeniai kažką, save realizuoti. Mhm. Taip pat prisidėti prie jiems aktualių problemų sprendimo, susirasti bendraminčių, taip pat aišku karjeros galimybės, įsidarbinimo galimybės, tai padeda mokytis, nes savanoriška veikla, ypatingai ilgalaikė savanoriška veikla, jinai padeda tobulėti ir jinai yra paremta refleksija, tai reiškia, kad žmogus ne tik tai daro kažkokius darbus, bet jisai kalbasi su savo bendraminčiai, su savanoriu koordinatoriumi apie tai, kaip jisai tas užduotis atlieka. Tai tokios yra, sakyčiau, pagrindinės motivacijos, be abejo ir kitokių yra, jos tada jau priklauso šiek tiek nuo tos organizacijos ir veiklos, kur žmogus savanoriauja. Tai pavyzdžiui, jaunimo linija, kaip aš sakiau, mano buvo lūkestis išmokti aktyvus klausimus įgūdžių, ar ne, vienas iš tokių. Asmeninis interesas, kur patobulėti, ar ne, galbūt kalbą išmokti kartais. Taip, žmonėms, ypač jeigu žmogus renkasi tarptautinę savanorišką veiklą, ar ne, tai mano vat, gera draugė savanoriavo Prancūzijoje, Arkos bendruomenėje, ar ne, ir jinai išvažiavo dirbti su neįgaliaisiais. Arkos bendruomenė ir išmoko prancūzų kalbą. O kas įdomiausiai, tai kad negrįžo į Lietuvą ir ne iš karto gavo darbą Arkos bendruomenį Kaune. Tai irgi kartais netiesioginis tas poveikis būna ir ta nauda nebūtinai iškart matoma ir aiški, bet jinai ateina su laiku. Ar savanorystė, ar žmogus, kuris norėtų svarsto, o dabar klausosi galbūt girdėjęs kažkur apie savanorystę, galbūt savanoriavo vat su pamatavimu, ar ne, kokia man nauda iš to bus, ar ne, ką tu atsakytum tokiam žmogui, kuris klaustų, kokia man nauda iš to būtų iš savanorystės. Mes jau truputėlį paminėjom, bet va, taip grubiai tariant, galbūt tokiam skeptikui, kuris dirba savo darbą, po darbo eina, nežinau, sporto klubą, ar dar kažką, nu, aš labai stereotipiškai kalbu, bet ką savanorystė, nu, kaip tu pasakytum, ką tu pasakytum tokiam žmogui? Tokiam žmogui, ką aš pasakyčiau, kad nesirink geriau, ar taip, tiesiog ne tas laikas, taip. Ar aš sakyčiau, tiesiog ne, jeigu neaišku, kokia nauda, ar ne, ir net paskaičius ir vat, pasakius tą kelis dalykus, ką aš pasakiau, žmogus sako, ne, aš sakyčiau, puiku ir nereikia. Dėl to, kad savanoriška veikla vienas iš pagrindinės principų, tai yra būtent, kad jinai atliekame laisvą valią. Ir kartais, kai mes suvedame į Google ir mums išmeta daugybę variantų ir pasirinkimų, jie iš tikrųjų nėra visi savanoriška veikla ir reikėtų irgi atsirinkti, nes savanoriškai veiklai yra būdingi tam tikri kriterijai. Tai vienas, kaip atsirinkti? Vat tie kriterijai turbūt svarbus. Vienas, kur tu pats paminėjai, tai yra būtent, kad tai negaunamas piniginis atlygis, ar ne, tai tą žmonės dažniausiai žino. Kitas yra svarbus kriterijus, tai pavyzdžiui, laisva valia, tai reiškia, žmogaus niekas neverčia. Ir aš kartais, kai provokuoju žmonės ir sakau, kaip manot, ar darom akciją, yra savanorystė. Nes teisingas atsakymas yra nebūtinai. Nes jeigu žmogus pats užsiregistravo dalyvauti darom akcijoje, ar ne, tai galbūt taip. Bet jeigu jį užregistravo darbovietę, nes sako, visi mūsų darbuotojai turėjo tvarkyti aplinkos, tai nėra savanoriška veikla. Tai yra labiau socialinės atsakomybės kažkokia akcija, įmonės, kuri nori galbūt savo įvaizdį pagerinti ar dar kažką padaryti, ar ne? Turi savo tikslų, ar ne? Taip pat, kaip, pavyzdžiui, mokyklos yra socialinės pilietinės valandos, kurias mokiniai turi atlikti, kiekvienas mokinys turi atlikti. Taip, tiesiog ir tu turi ten pliusą gauti. Ir tai nėra savanoriška veikla, nes mokinys tiesiog privalo tą daryti. Kitas svarbus aspektas yra, kad savanoriška veikla, jinai yra atliekama arba nevyriausybiniam sektoriui, arba jinai atliekama biudžetinėse įstaigose. Ir čia vėl reikėtų atskirti, nes kartai žmonės galvoja, kad aš, tarkim, savanoriauju knygyne. Ar galima savanoriauti ar ne? Arba savanoriauju maratone kokiam nors. Tai čia vėl svarbu pasižiūrėti, tai ar maratonas yra pelno siekianti veikla, ar tai yra paramos kažkoks bėgimas. Tai nepaisant to, kad aš galiu būti savanori, nu, ta prasme, laisvą valią, negauti pinigų, bet jeigu tas maratonas uždirba ten 1000 eurų, tai turbūt, nu, nėra savanorystė. Tu tiesiog padedi atlikti darbą už kitus ir tau niekas už tai nemoka. Aš tą vadinčiau nelegaliu darbu, išnaudojimu, ar ne. Iš esmės tai nėra savanoriška veikla. Aha. Kaip, pavyzdžiui, kokie nors teatrai, ar ne. Jeigu tu savanoriauji valstybiniam teatre, kuris, aišku, jo pelnas, jis nesiekia pelno, tas teatras, ar ne, jo tikslas yra visuomenės kultūrinimas, tai tada gali būti savanoriška veikla, jeigu privačiam teatre, be abejo, kad ne. Tai, nu, yra keletas. Tai galima pagrįsti, sakyti, čia už bilietą, žinai, ir dar kažkaip. Bet tai čia, už bilietą galima tą daryti, bet tada tai turėtų vadintis galbūt praktika arba stažuotė, nes galima ir įmonėje, tarkim, tą daryti, ar ne, bet tai tada stažuotė turi labai aiškius ugdomosius tikslus ir trunka tam tikrą laiką. Supratau. Na, pakalbėkim tada apie pavyzdžius, ar ne, na, kad nebūtų tik abstrakčios kalbos.
Ką esi matęs tokio įspūdingiausio per savo, nes ir užsienį, aš nepasakosiu su šalių, galbūt pat gali paminėti, kur teko prisidėti, keliauti su savanorystės klausimais, ką matyti, koks tau įspūdingiausias arba įspūdingiausi porą pavyzdžių, kai tu pamatėjai, vat, buvo žmogus toks, savanoriavo ir jis tapo toks, na, jums suteikė tokio kaip pasiekmė, vat, augimas, dar kažkas, ką galėtum įvardinti. O, tokių žmonių yra labai daug, tai dabar net galvoju, kurį čia pasirinkti. Vienas iš mano bičiulių, kuris man asmeniškai šiaip sulaužė labai daug stereotipų apie savanorišką veiklą, tai jis išvyko savanoriauti, gyventi tiesiog į Šveicariją ir jis pradėjo ten savanoriauti kaip savanoris gelbėtojas. Ir šiaip kartais visuomenė irgi yra tokia nuostata, kad, nu, tai savanoriai, jie čia tokie geri žmonės, bet tas darbas nebūtinai yra kokybiškas. Tai man visiškai lūžo stereotipai, kai aš pamačiau, kokius mokymus turi savanoriai ir kaip jie tą daro, nes tiesiog Šveicarijoje nėra kalnuose gelbėtojų apmokamų, tai yra savanoriai. Ir jie yra labai profesionalūs žmonės, ar ne, ir ant jų pastatytas visas tas procesas. Oho. Tai pamatyti, kaip žmogus pasikeitė per 3 metus, to savanorystės buvo tiesiog įspūdinga. Arba taip pat, vat, mano, kaip sakiau, ta minėta draugė išvažiavo į užsienį, ar ne, ir išmoko laisvai užsienio kalbą. Ir išmoko daug kitų dalykų, pavyzdžiui, vairuoti mikroautobusą, ar ne, nes ten reikėjo neįgaliuosius, tarkim, nuvežti į teatrą. Nu, ir ką, mokosi ir važiuoja su mikroautobusiuku, ar ne. Yeah. Tai ta savanoriška veikla iš tikrųjų kartais jinai atveria įvairias galimybes ir leidžia patirti save tokiose situacijose, kurių nesuplanuosi. Mm-hmm. Ypač jeigu sėdi biure, dirbi prie kompiuterio, ar ne, tai nu, patyrimai yra ganėtinai riboti. Savanoriška veikla leidžia iš tikrųjų sutikti žmonės, kurie yra kitokie negu tu. Ir aš esu netgi girdėjęs ir matęs tokių žmonių, kurie, pavyzdžiui, dirbo kažkokiai korporacijai arba savo verslus turėjo ten 50 metų ir vyresni vyrai ir moteris ir metą kartais at, dabar Graikijoje kaip tik atostogavau ir sutikau kalnuose vidurinė, kur Singapūro žmogų, sakau, ką jūs čia veikiat. Na, ten vidurinė, kur žmogus vienas autobusu keliauja, taip, turėjęs verslus, pardavė viską, sako, aš tiesiog keliauju ir važiuoju į eko ūkius, ten augint daržovės visiškai savanoriškai tiesiog ir būti, ir, nes man to trūko, aš noriu mokytis, aš noriu išmok kalbas, aš noriu pažinti pasaulį, aš noriu pažinti žmonės. Taip. Ir ten daug improvizacijos yra, kur ne gal planagi, nu, ne planas mane sukuria, ar ne, o kažkoje patirtis. Ir man atrodo, savanorystė yra labai apie patirtį. Taip, tai savanorystė yra labai apie patirtį ir aš gal net sakyčiau, jinai yra toks sprendimas nebūti visiškai tokiam radikaliam, kur va, suėjo 40 metų, tada viską meti ir išvažiavai, ar ne, bet na, taip, galbūt tai gali būti 2 valandos per savaitę nuėjimo į visiškai kitokią aplinką, negu tu esi pripratęs, ar ne. Aišku, yra ir tokios savanoriškos veiklos, kaip, pavyzdžiui, Europos solidarumo korpusas, tai yra tokia programa jauniems žmonėms, kurie gali iki metų laiko išvažiuoti į užsienį ir jiems, aišku, yra apmokamas pragyvenimas, maitinimas, kalbos kursai, įvairius mokymai, draudimas ir tada tie žmonės labai dažnai atranda įvairių galimybių kitoje aplinkoje. Be abejo, tai yra o savanorystė mokyklose, kokios galimybės moksleiviams arba tėvų vaikams, galbūt, kurie tėvai klausosi dabar mūsų pokalbio, vat, kas savanorystė gali suteikti ir kokios galimybės apskritai mokykloje arba šalia mokyklos savanorystės. Mes truputį paminėjom. Ką tu turi meni, mokyklos pastate ar kaip? Na, mokyklos metu galbūt tai su ugdymo procesu kažkaip siejasi, nesisieja šiais laikais, nes vis kalbam apie švietimo kaitą, apie ugdymą, kad jis turi keistis ir savanorystė, man atrodo, vienas gražiausių būdų. Čia svarbu vėl atskirti tam tikrus dalykus, kodėl aš pasitikslinu, ar ne? Todėl, kad jeigu dar yra vienas iš kriterijų savanoriškai veiklai, kad jinai nėra neįmanoma toje vietoje, kur tu dirbi arba mokaisi. Nes, pavyzdžiui, jeigu darbdavys taiga tau sakytų, kad, nu, vat, pradėk savanoriauti, ar ne? Tai pala, tai yra vėlgi žmogus išnaudojimas, tai nėra laisva valia, nes, nu, negali savanoriauti savo darbovietį. Tai savanoriška veikla mokyklos, jinai yra įmanoma, bet reiškia, žmogus turi eiti į kitą mokyklą kažkokią, ar ne? Arba kažkokie tėvai, tarkim, įsitraukia į pagalbą, ar ne? Bet vėlgi, tai nėra jų bendruomenėse. Taip pat, kaip aš, pavyzdžiui, jeigu padedu savo močiutei nuskinti pomidorus, tai aš nevadinu to savanoriška veikla, nes tai yra tiesiog pagalba mano močiutei, nes aš tiesiog turiu būti geras anukas. Taip pat, kaip tėvai, kurie dalyvauja savo mokyklos bendruomenės gyvenime, jie nėra savanoriai, jie tiesiog domisi savo vaiko išsilavinimu ir tai yra tiesiog kiekvieno tėvo pareiga. Tai savanoriškos veiklos galimybių šiaip yra daug. Tai vat būtent su Social Breeds programa, kuris startuos rugsėjį Kaune ir paskui plėsis visoje Lietuvoje,
mes siekiam informuoti jaunus žmones apie savanorystės galimybes, bet ne bet kokias, o būtent tas jau tokias atrinktas organizacijas, kurios tikrai ir metinės ataskaitas pateikia ir gali tiems savanoriams patarti įvairių veiklų pagal jų interesus. Ir be abejo, savanoriška veikla taip pat jau nuo 2017 metų, jeigu pasirenka žmogus Europos solidarumo korpuso programą arba jaunimo savanoriškos tarnybos programą ir tą daro daugiau negu 3 mėnesius, jis gali padėti stojant į universitetus, nes yra duodami papildomi balai. Ir tai yra tikrai viena iš motivacijų jauniems žmonėm tą daryti. Ir gauti patirties ir tuo pačiu dar priedo prie savo stojimo, ar ne? Tai ačiū, Žilvinai, galbūt turi paskutinę mintį, mūsų laikas į pabaigą, tai kokią žinutę, paskutinį akcentą apie savanorystę, kaip mokymosi būdą? Man atrodo labai teisingai pasakyti, kad savanorystė ir yra mokymosi būdas ir aš iš tikrųjų labai linkiu žmonėms atrasti tokį mokymosi būdą, nes jis yra ne tik internete, ne tik iš knygų, bet yra vienas iš tokių mokymosi būdų eiti, daryti, patirti, o paskui reflektuoti apie tai. Tai savanoriška veikla yra puikiai galimybė. Tai ačiū, Žilvinai, kad pakalbėjom taip gražiai apie savanorystę, apie jos naudas, apie galimybes, apie tai, kaip ir moksleiviui, ir vyresniam žmogui tai gali na, tiesiog padėti augti kaip asmenybei, kaip žmogui, išmokti naujas kalbas, išmokti naujus dalykus patirti, ar ne, ir kaip sako kažkas, na, nežinau, ar Mamontovas, ar kažkas kitas pasakė, ar ne, esi jaunas, kol yra pirmų kartų, tai savanorystė tų pirmų kartų yra daug. Mėly klausytojai, išmėginkit, pabandykit, pasidomėkit, kalbėjom su Žilvinu Mažeikiu, ačiū tau, Žilvinai, dar kartą. Tai yra socialinio suflerio programos vadovas, vienas iš, na, mano manimų, vienas iš top ekspertų savanorystės klausimų Lietuvoje. Ir jeigu tik dabar įsijungiat ir norėsit paklausyti iš naujo, įsijungiat Žinių Radijas LT, susiraskit archyvę Ugdymo meistrai ir paklausykit. Su jumis buvo Lukas Benevičius ir geros jums dienos. Iki. Ugdymo meistrai.